Jau štai ir 3 savaitės nuo sezono pradžios prabėgo. Nemažą distanciją nuo savo aikštelės pusės Gytis Radzevičius prabėgo ir iki šio dėjimo. Ir tas dėjimas penktojoje trečiosios savaitės top 5 vietoje. Ir spurtas tęsiasi 8-0 ir dabar jau. Ketvirtoji vieta. Džiokas Lendeilas iš Australijos. Ir ten yra matęs tokių stebuklų kaip didysis barjerinis rifas. Tačiau šis Mariaus Valinsko metimas, manome, vis tiek nustebino. Mariaus Valinsko metimas. Kosminis metimas. Trečioji vieta. Iki šiol buvo manoma, kad Evaldas Kairys tokia šukuosena pasižymi tik feno dėka. Tačiau jai formuotis padeda ir štai tokie pasiskraidimai. O čia iki galo Evaldas Kairys. Greičiu lenkia Žygimantas Skučą. Antroji vieta. Kol kiti galėjo pasiūlyti grožį akims, Arnas Velička pasiūlė pergalę. Skautai tribūnose matė viską, jūs mėly bičiuliai taip pat. Veličkai leista atakuot, leista atsikovot kamulį, leista pataikyti. Jokių abejonių, dėl teisingo teisėjų sprendimo nėra. Pirmoji vieta. Kažkokiu būdu į BSF LKL užklydo begalė 1,88 cm ūgio krepšininkų. Devonas Vanostrumas prisijungė prie fantastiškus epizodus praėjusią savaitę fiksavusių kolegų ir įrodo, kad skrajojantys olandai reiškinys ne tik futbole. Vanostrumas! Ir kol kas gražiausias šių rungtynių epizodas, nepasigailėjo jaunojo graiko čia Vanostrumas.